Iki Europos vyrų krepšinio čempionato likus mažiau nei savaitė, Lietuvos rinktinė toliau tęsia pasiruošimą. Lietuviai rytoj Vilniuje sužais paskutinės draugiškas rungtynes su Gruzijos krepšininkais. Matysim, kaip mums sekasi, kaip tie mūsų traumuoti žaidėjai, kuriuos buvom palikę, kaip jie jaučiasi, kada treniruosime ir treniruoti žaisime 5-5. Nuotaikos, nėra jos, neslėpsiu, nėra labai kažkokios, tai pakilios, sakysim, tam nėra pagrindo, bet aš jau sakiau, panikos nėra, mes neturim teisės panikuoti. Mes laiko praktiškai nėra, bet mes per tą trumpą laiką turime sugalvoti, kaip maksimaliai pagerinti savo gynybą, kovą dėl atšokusių kamuolių. Ir mes tiesiog turim pasiruošti tom pirmom rungtynėm, kad mes jas laimėtume. Rinktinės nariai tikina, kad savo žaidimų kol kas nėra patenkinti, tačiau žada, jog čempionate pademonstruos daug geresnį žaidimą. Rinktinės nariai taip pat atsigauna po kamavusių traumų. Nežinau, ko labiausiai trūksta tų smulkių detalių, kad jas išpildytumėm iki galo, manau, nes iš jų ir susidaro tas didelis krepšinis ir kol kas tie kamuoliai, tos klaidos, tas toksai, nežinau, nesusikalbėjimas dar šiek tiek, bet manau, mums nuo šitokio krepšinio iki gero trūksta tikrai labai nedaug ir dabar su kiekvienu varžybom tikiuosi, kad mes jį gerinsim ir vis tiek čempionato metu bus susikaupimas dar žymiai didesnis ir tos vaikiškos klaidos tokios ar kažkur nedabėgimas metro tokių dalykų nebebus. Nuotaikos tikrai yra nelabai kokios, bet yra dar vienas draugiškas varžybos, per kurias turėtumėm atsitiesti. Stengiamės ištaisyti visas klaidas, kurias darėm Slovenijai. Ir manau, varžybose su Gruzija parodyti geresnį vaizdą. Nu, kaip pasakyti. Nu, tai, kad kol kas dar nesam savo, kaip pasakyti, geriausiai formai ir demonstruojam geriausio žaidimo, daugiau tai nieks negazina, nežinau. Aišku, tai neįprasta, kad tuoj prasideda čempionatas ir niekur nereik važiuoti, nes visą laiką paprastai kažkur skrendi ir ruošiais kelionį ir taip toliau. Lietuvos krepšinio federacija taip pat pristatė naują nacionalinį rinktinės rėmėją, kurio logotipas papuoš rinktinės marškinėlius. Jie tapo kompanija TP Engineerings. Šiandieną mes pristatome naują rėmėją, bet, sakysim, mums labai džiugu, kad Antanas lieka. Didžiulė dalis Antano lieka. Tai aš labai tikiuosi, kad ta didžiulė sėkmė, kuri lydėjo mūsų jau tuos metus, taip po gili. Mūsų naujasis rėmėjas TP Engineering yra netipiška, sakysim, sporto rėmimo įmonė. Tai yra, sakysim, įmonė, kuri pagrindė turbūt dirbanti su užsienio valstybėm ir plačiau pristatys jos vadovai. Ir tikimės, kad, sakysim, ta įmonė, kuri teikia paslaugas sunkiai pramoniai, tikrai priduos labai daug jėgos mūsų rinktinėje ir tai ta rinktinės jėga mūsų lydės viso čempionato. Iki Europos vyrų krepšinio čempionato liko 4 dienos. Gediminas Žigelis, Viktoras Radaivas, Sportinės žinios plius Vilnius.